O Dieve, žiūrėkite, kas čia dabar, perla ateina. Perla su dviem perliukais, o jie pasirodys, Agnieška, irgi šokyje. Aš tik dabar, Indrė, supratau, čia yra pabėgę Antano boso vilkai du. Dieve, jis taigi davė kažkokią išmoką, reikia priduoti juos greičiau. Agnieška, pati esi vestuvių planuotoja, žinok, man kažkas neblogai vyro nerandu. Jei galima, mane išveskite, nes prastai jaučiuosi. Turėjome tris šuniukus. Vienas šuniukas nusprendė, kad visgi jam geriau prie televizijos ekrano, jisai balsuos už perlą. Šiandien likome dviese gražus. Augintiniai, matot, šuniuką galima nusipirkti, bet jo uodegos vizginimo niekada nenusipirksit. Ir sako, kad šuns uodega vizgina jo širdis, tai aš linkiu, kad perlos šokis suvizgintų jūsų širdeles ir jūs balsuotumėt. Jėtau, kokie gražus haskiai. Jeigu Indrė Kavaliauskaitė Morkūninė jau žino, kas jos išrinktasis, aš dar čia tik žvalgausi, ar išrinktoji. Kaip gyvena perla? Beje, aš noriu pagirti, jūs esate totaliniai lyderiai. Jūs aplenkėt visus lietuvius, latvius ir estus, kas tik įmanoma. Agnieška, ką darote, kad susilaukite tokio neįtikėtino palaikymo? Turite nupirkę specialius rajonus, nežinau, kortelių pripirkote šimtus. Ne, tiesiog daug dirbam, šypsomis ir džiaugiamės tuo, ką darom. Nu rimtai, bet jūs ir talentingi. Kaip laikos mūsų... Jau, nu, nesielikite taip su žmogumi, jam skauda galbūt. Kaip jūs gyvenat? Gerai. Apie ką šiandien bus šokis, jūs vėl taip gražiai išsidabinę? Kalniečiai. A čia apie Mantą Kalnietį šokis bus? Čia krepšininkas yra. Ne. Kas yra Kalniečiai? Apie ką tai bus šokis? Čia tiesiog bus kalnų žmonių apie Kalniečius. Ne apie Kalniečius, iš tikrųjų apie jų gyvenimą. Čia yra tautinė Kalniečių Lenkų kalnų šokiai. Pažiūrėsime didžiojo intrigą, ar perlai trečią kartą iš eilės pavyks išsilaikyti pirmoje vietoje, nes jūs kitos vietos tiesiog nepripažįstat. Laukiam šokio! Aš sužavėtas, aš apakęs. Ir jeigu tai yra tik pradžia, kas bus paskui? Цілий день був такий сердечок, ні там, ні там, таких нюнтрав. Но на вас, пакшен, це моє, то не тільки зараз телефон до нього роздіратися. Дякую вам, дуже. Два-три, не важно наразі где. Два-три. Юж, пшут, другі, два, тройка в другій лінії. Labai дякую всім балсам, всім апскритей, нес мес ефорію есам, мес негалім петикет, кад сушілісім пірму вєту, лави-лави джугі нустябіно. Laiko visi, einu į degalinę, man vietą užleidžia, pildys kūrą, be eilės. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, hop, raz, dva, tři, odrazu. Šioje laida pas mus didžiausias turbūt iššūkis, pagal šį laikinę muziką, pašokti. Mes renkamės kalniečių šokius. Mūsų vyrukai yra nuostabūs, labai sportiški, jie parodys tikrai nemažai akrobatinių triukų. Bus keli gyvūnai, bet tikėkimės, kad jie nepabūgs, nepabijos tų kamerų, tų garso, tų plojimų. Ir viskas praeis taip, kaip manome, kad bus. Thank you.
Mėly žiūrovai, jūs matot, kad šį vakarą kadagys visai kitoks. Daugiau šio laikinių ritmų, daugiau šio laikinių dainų ir tai mums patinka. Ačiū jums. Net šuniukai šoko. Komisija, Alfredai, Jūratė, Vytautai, sveiki gyvi. Na, perla dar vieną šunybę mums ištais, aišku. Ir su ciuciais jie neužmušami. O jūs bandėt jūs užmušt kažkada? Kur jau čia? Dabar žiūriu, kad ir muzikinė grupė, ir ta čia surišta su ciuciais, jeigu aš teisingai suprantu. Jeigu angliškai skaitysi, tai psaja kriu, atrodo, o lenkiškai tai psa krif gaunasi. Žodžiu, čia taip viskas sueina į vieną. Jūs mus vaišinat tokiais egzotiškais produktais, kad jau mes jau taip skaniai prisivalgom. Ir dabar tokia mintis, o jeigu ką nors tokio vietinio, daleiski mazurka yra mozurietė, taip? Nu, jeigu mes pabandytumėt nemenčinką, salešničką, iš šalčininkietė atsait, va. Nu, tai būtų iš jūsų pusės labai, labai nuostabu, pagalvokit apie tai. Jūsų fantazijos tiek neneša, kiek jie prisigalvoja. Ketvirtoje laidoje bus dar daugiau nei prašote. Keliaujam toliau. Didžiausiai sveikinimai. Ir tai yra, žinote, jūsų palaikymo komanda nugaroje tokius garsus išgauna, kad aš net Agnieškos negirdėjau, bet tai yra tikrai teigiami dalykai. O trumpai sakant, turėjau tokį pavojų, kad jūs po truputį išsisemsite ir aš jau kažkur jaučiu tai. Tačiau ką ten šuniukai darė, aš taip ir nesupratau, gražiai tupėjo, aš galvoju, ir jie prisijungtų prie jūsų pašokti, buvo neišnaudoti. O jie iš tikrųjų skleidžia natūralų ir tikrą garsą, ar jie gali ką nors pakalbėti? Atsakykit Vytautui ką nors, boso šuo, gal gali kažką, vilkas tai yra? Ne, nu, nematai tai. Nepatiko klausimas. Kai Haskį pavadini vilku, jam nepatinka. Šaunuolė Jūratė turi pasakyti daug ką daugiau jums. Labas vakaras, aš noriu pirmiausiai pasakyti visiems čia susirinkusim ir prie televizijos ekranų visus sveikinu su pavasariu. Ir iš jūsų suknelės tai matosi. Čia iš jūsų rankučių turbūt jaučiasi, kad pavasaris laukia, tai mažiausiai. Labai spalvinga, labai tikrai aktyvu, labai faini santykiai kaip visada tarp jūsų. Tačiau šiandieną man gal kiek pritrūko precizikos šokio. Bet gal tik tai vieną momentą, tai aš taip jau, kaip pasakyt, atkreipiau dėmesį, o nuotaika tai tikrai buvo puiki ir tai yra svarbiausia šiandieną. Ačiū Jums. Ir Jūsų vertinimas? 9, 9, 9. Kai pradžiai labai neblogai. Ačiū Perlai, ačiū Agnieškai. Žiūrime šokio pakartojimą.